Pamokslauja Andrew Womack. Atsiverskite, prašau, Mato Evangelijos 14 skyrių. Čia mes nagrinėsime istoriją apie tai, kaip mokiniams teko plaukti per ežerą ir jie papuolė didžiulio audrą. Ir prieš tai norėčiau labai trumpai nupasakoti, žodžiu, kokia buvo situacija. Visas šitas įvykis vyksta kaip tik po to, kai Jėzus pamaitino minę. Ir mes žinome, kad ten buvo apie 5000 vyrų toje minioje, tai reiškia buvo, nu, greičiausiai buvo mažiausiai 10 tūkstančių žmonių, kadangi buvo tikrai moteris ir vyrai, ir galbūt buvo daugiau negu 10 tūkstančių, ir tai miniai pamaitinti užteko 5 kepalėlių duonos ir 2 žuvų, kaip maistas buvo padaugintas. Taigi mūsų nagrinėjama istorija vyksta toj pat po to, kaip buvo pamaitinti šitie žmonės ir 21 eilutė taip ir sako, o valgytojų buvo apie 5000 vyrų, neskaitant moterų ir vaikų. Ir 22 eilutė. Tuojau pat Jėzus privertė savo mokinius sėsti valtį ir pirma jo plaukti į kitą ežero pusę, kol jis paleisęs minę. Na va ir čia aiškiai parašyta, kad Jėzus turėjo priversti mokinius lipti valtį ir plaukti. Kitas vertimas sako, įtikinti, įkalbėti. Ir tai yra svarbi detalė. Tai reiškia, kad mokiniai nenorėjo plaukti, jie nenorėjo plaukti. Kaip jūs žinote, didžioji dauguma Jėzaus mokinių buvo žvėjai ir tai buvo patyrę žvėjai. Jie puikiai žinojo, ką reiškia, kaip suprasti, koks bus oras, ko reikia tikėtis iš kitos dienos, iš šios dienos. Ir jeigu kas nors iš jūsų buvote prie Galilėjos ežero, jūs matote, kad ten, pavyzdžiui, šiaurės rytuose yra kalnai. Hermono kalnas. Ir kai keičiasi oras, kai susidaro kitokie atmosferos sluoksniai, audra labai staigiai, greitai gali įsiveršti į ežerą, nes Galilėjos ežeras yra žemiau jūros lygio. Oro srovės, kurios yra už kalnų, jos kažkaip įgriūna vat, į tą įdubą natūralią, kurioje yra Galilėjos ežeras. Ir audra būna labai nužiauri, labai intensyvi. Taigi Galilėjos ežere žvejojantys žvejai puikiausiai žinojo, ko laukti iš oro, ko iš jo tikėtis, kadangi tai buvo jų darbas ir pragyvenimo šaltinis. Ir aš manau, kad tai ir buvo ta priežastis, dėl kurios Jėzui reikėjo įtikinėti arba priversti mokinius plaukti. Jie matė tai, kas dedasi ir suprato, kad greičiausiai toj bus audra ir plaukti nėra protinga. Bet Jėzaus mokinių naudai reikia pažymėti, kad jie visgi pakluso mokyti, matydami, kad plaukti nereikia, kad aplinkybės yra priešingos. Jie visgi pakluso Jėzui, įžengė valtį ir plaukė. 23 eilutė. Paleidęs minę, jis užkopė nuo šaliai kalną melstis. Atėjus vakarui, jis buvo ten vienas. Tuo tarpu valtis jau buvo ežero viduryje, blaškomo bangų, nes pūtė priešingas vėjas. Ketvirtos nakties sargybos metu Jėzus atėjo pas juos, žengdamas ežero paviršiumi. Taigi, pas žydus naktis buvo laikoma 12 valandų, nes ten greit sutemsta. Taigi, pirma nakties sargyba buvo, man atrodo, nuo 6 vakaro iki 9, po to nuo 9 iki 12, nuo 12 iki 3 valandos nakties arba ryto, ir paskutinė ketvirta sargyba buvo nuo 3 valandų nakties iki 6 valandos ryto. Kodėl aš pasakoju šitą nakties sargybos laiką, tai reiškia, kad mokiniai į valtį lipo dar saulė nenusileidus. Tai reiškia prieš 6 valandas vakaro. O Jėzus pas jos atėjo, tame tarpe nuo 3 iki 6 valandų ryto. Tai reiškia, kad beveik, mažiausiai 9 valandas mokiniai praleido audroje. Mokiniai buvo blaškomi priešingo vėjo 9 valandas, jie buvo ežere, stengėsi nuplaukti kitą krantą. Ir kas buvote prie Galilėjos ežero, galbūt kažkas keliavote valtimi per jį. Galilėjos ežeras nėra didžiulis. Man atrodo, jį perplaukti reikia kažkur apie porą valandų, mes plaukiame. Ir taigi, 9 valandas, jie sako, buvo pusiaukelėje, vadinasi, jie per 9 valandas sugebėjo nuplaukti tik pusę ežero, kas normaliai nuplaukiame per valandą maksimum. Ir jūs suprantate, kad šitą istoriją, kurią kalbam apie tai, kaip Petras lipo vaikščio vandeniu ir tai yra stebuklas, ir daugelis žmonių sako, wow, ir aš norėčiau, kad Dievas taip stebuklingai veiktų mano gyvenime, ir aš noriu tokių stebuklų. Ir žmonės tiki kažkaip ir meldysi dėl stebuklų, bet žinote, tu turi pastatyti save į poziciją, kur gali vykti stebuklai. Tu turi būti prieinamas stebuklui, ir tai yra didelė tiesa. Ir mes dabar ir nagrinėjame, kaip yra patenkama į stebuklą, kaip žmonės atsiduria padėtyje, kurioje yra gabus priimti stebuklą ant gamtinį visiškai pasireiškimą. Pažiūrėkime,
Kaip elgiasi dauguma žmonių, jeigu Dievas ragina juos padaryti tai, kas jiems nepatinka, yra neįdomu, yra sunku, arba jų nuomonė tai nėra protinga, to negali vykti. Jie paprasčiausiai neklauso Dievo. Jie nusisuka, nes tai nėra protinga. Žmogiškom akim žiūrint tai yra neįmanoma. Tokiu atveju tu nesi toje padėtyje, kur gali vykti stebuklas. Kiti žmonės išgirdę Dievo balsą, Dievo paraginimą, pradeda judėti tą kryptimį, bet vos susiduria su pasipriešinimu, o šiuo atveju mokiniai susiduria su pasipriešinimu 9 valandas. 9 valandas kovėsi su audra ir negalėjo judėti priekį, jiems nesisekė, akivaizdžiai nesisekė. Žmonės susiduria su pasipriešinimu, o, sako, taigi čia ne Dievo valia, ir pasuka savo atgal prie saugaus kranto. Mokiniai susiduria su audra, ką jie galėjo padaryti? Jie galėjo nuleisti būrę ir pasukti prie kranto. Ir būtų saugiai savo parplaukę, bet žiūrėkit, ką jie darė? Jie vis tiek vykdė Dievo valią. Labai nesisekė, praktiškai jokios sėkmės, 9 valandas tiesiog kovėsi dėl savo gyvybės ir vis tiek plaukė tą kryptim, kuriam pasakė Jėzus plaukti. Nu, tai tikri Jėzus mokiniai. Patikėkit, man tenka kalbėtis ir bendrauti su daugybė žmonių. Žmonės ateina tartis, aiškinti savo situacijų. Ir aš jums galiu pasakyti, kad labai, labai didžioji masė tikinčių žmonių kalba taip. Aš stengiausi. Aš dariau tai, ką Dievas sakė, bet žiūrėkit, man nieko neišėjo. Mokiniai irgi stengiasi ir 9 valandas jiems atrodė, kad viskas tik blogėja, jokio progreso. Nesimatė, kad veikia Dievo žodis tiesa. Ir nežiūrinti tai, jie nesitraukė. Jie darė tai, ką jiems sakė daryti Dievas. Nežiūrint, kad aplinkybės buvo visiškai priešingos, situacija, kaip atrodo, kaip ir nejudėjo, tik tai blogėjo ir viskas buvo blogai, tamsu, audra. Ir tai negi galėjo kainuoti jiems gyvybės. Jie nesitraukė atgal. Jie nesakė, Jėzui, mes bandėme plaukti, bet vat audra. Pirmas dalykas, kurio reikia, kad tu matytum stebuklą savo gyvenime. Stebuklą, kurio tu nori ir lauki. Tau reikia daryti tai, ką tau Dievas pasakė, nesisukti atgal, negrįžti, nesitraukti. Dievas pasakė. Tiesiog darai tai, ką Dievas pasakė. Pereitą savaitę mes turėjome garbės priimti svečią, Arthur Blessed. Tai yra tas žmogus, kuris yra įrašytas Gineso rekordų knygoje. Ir jis yra žinomas tuo, kad jisai, nešdamas kryžių, pabuvojo visose greičiausiai pasaulio šalyse. Ir jis tai daro eidamas, vat, pėsčiomis. Ir patikėkite, jisai pasakoja, tokio dalyko kaip jis, niekas pasaulyje nėra padaręs, tai yra unikalu. Ir jis tai turi kaip vedimą iš Dievo. Ir jis pasakoja, kaip jisai, pavyzdžiui, nueina į šalis, jam Dievas kalba į kitą šalį, jis ateina į šalį ir jį, nu kaip varo lauk, yra šalis, kurios nepriima va tokio evangelijos kelbėjo. Uždaro į kalėjimą, jį baudžia, o jis vis tiek eina. Ir jo pasakojimas yra pilnas stebuklingų liudijimų, kaip Dievas stebuklingai įsikišdavo, išgelbėdavo, tų liudijimų yra labai daug. Ir kai žmonės girdi, jie stebisi, wow, mes irgi norime, kodėl Dievas pas mus taip stebuklingai neveikia mūsų gyvenime. Ir tada galima paklausti klausimą, o ar tu darai tai, ką Dievas tau pasakė daryti, net jeigu tai nėra populiaru, net jeigu tai nėra lengva ir paprasta. Ir vienas iš dalykų, kuriais su mumis pasidarino Artūras, buvo tas, kad jis su savo kryžiumi buvo atėjęs į Izraelį, kai tuo metu vyko karas su Libanu, vienas iš tų karštų periodų, kai buvo būtent aktyvus kariniai veiksmai. Ir jisai, žodžiu, kalbėjosi su tuometiniu Izraelio generolu ir generolas leido jam eiti ir tiesiog nešti kryžių ir skelbti evangeliją. Ir Dievas jam pasakė, ten buvo minų laukas, užminuotas minus, perėti per tą minų lauką ir pamokslauti Arafat. Ir jis perėjo per minų lauką su kryžium. Izraelio generolas pasakė, ponia, aš jums leidžiu tai daryti, bet jūs neperėsit, čia yra minos. Šitas laukas užminuotas. Aš jums galiu garantuoti, kad jūs susproksite. Ir ta prasme, Artūras tada buvo savo 12 metų sūnumi, taigi jis, 12 metų berniukas, ir jis nešdamas tą sunkų kryžių, perėjo visų akivaizdoje švilpiant kulkom per minų lauką. Nieko nesitiko. Ir jis pasiekė Libano teritoriją ir jis pamokslavo Arafatų. Ir aš noriu pasakyti, kad tą įvykį matė daugybė žmonių, daugybė iš abiejų pusių kareivių, iš abiejų armijų žmonių. Ir suprantate, jiems tai buvo liudijimas. Nes normaliai taip nebūna. Visų pirma, tėvas neveda vaiko į minų lauką. Tai čia reikia kaip pasitikėti Dievu, kad tu vestų ne tik pats eitum kryžių nešdamas, bet dar eitum su savo vaiku. Nieko nesitiko. Vien tai, kad jie perėjo tą minų lauką, buvo toks liudijimas. Po to. Tuo, ką jis kalbėjo, jo žodžiai turėjo svorį ir jėgą, ir žmonės klausosi jo pasakojimų, wow, kaip mes norime, kad Dievas va tokiu būdu veiktų mūsų gyvenime. Bet va, tas pas klausimas, o ką tu darai, kai Dievas tau sako kažką daryti?
pasižiūri aplinkybės ir sustoji. Žmonės sako, nesąmonė, to neįmanoma padaryti, tu tikrai žūsi ir sustoji. Ar tu tiesiog darai, ką tau Dievas sakė daryti ir viskas, ir nesigrėžioji atgal. Ir taigi, grįžkime atgal prie mokinių valtyje. Taigi, mes esame didelio stebuklų išvakarėse, mes toje paskaitysime, kaip Petras eina vandeniu, bet aš noriu jums pasakyti, kad mokiniai pastatė save į tą vietą, į tą poziciją, kur gali vykti stebuklas, kokiu būdu jie tai padarė. Jie klausė Dievo, Jėzus yra Dievas, jie klausė Dievo žodžio ir darė tai, ką Dievas jam sakė sakyti, nepriklausomai nuo to, kokios priešiškos, negailestingos ir baisios buvo aplinkybės. Kitas svarbi aplinkybė, kurią norėčiau paminėti. Jėzus buvo toje pačioje audroje, suprantat? Jis sako, užkopė į kalną melstis. Kalnas buvo ant jūro, ežero kranto. Ten nebuvo prabangus viešbutis ir Jėzus savo ramiausiai ten gulėjo, kur nors kambarėje mėgojo, įsijungęs kondicionierių. Nieko panašaus. Jis matė audrą. Audra buvo irgi, ant kalno irgi vyko audra. Taigi Jėzus, pasakęs mokiniams leistis į kelionę, buvo atsakingas už tai, kas vyksta su jais. Ir mokiniai žinojo, kad Jėzus žino, kad yra audra, ir aš manau, kad mokiniai tikėjosi jo įsikišimo. Taigi Jėzus puikiai žinojo, kokioje mokiniai yra situacijoje, ir mokiniai žinojo, kad Jėzus tai žino. 25 eilutė. Ketvirtos nakties sargybos metu Jėzus atėjo pas juos, žengdamas ežero paviršiumi. Pamatė jį einant ežero paviršiumi, mokiniai nusigando ir iš baimės ėmė šaukti. Tai šmėkla. Na ir žinot, va, ta rašto vieta visą laiką mane stebindavo. Mokiniai, aš manau, kad jie šaukėsi išgelbimo, kad jie meldėsi, jie nulaukė Dievo išgelbimo. Ir štai, kai ateina Jėzus, jie išsigąsta, jie galvoja, kad tai yra šmėkla. Ir jeigu jūs paskaitytumėt, kaip ta pati istorija yra nupasakoma Morkaus evangelijoje, tai rašoma dar taip, kad Jėzus ėjo ežero paviršiumi ir būtų pro juos praėjęs. Ir žinot, aš manau, kad tai, kad Jėzus ėjo vandens paviršiumi, nebuvo įprasta. Aš nemanau, kad Jėzus tiesiog išėjo pasivaikščioti, nu ką jam reiškia, ar vanduo, ar žemė, eina savo vaikščio ir viskas. Ne, jeigu jau Jėzus ėjo ežero paviršiumi, akivaizdu, kad jis ėjo pas juos jų išgelbėti. Nu, mokiniams taip derėjo ir galvoti. Ir šita situacija gali atrodyti tokia nesuprantama ir keista, bet žinote, ką joje galima pamatyti. Taigi Jėzus nebereikalo, jis nepasivaikščiojo ežero paviršiumi, jis nepasivaikščiojo, išėjo. Akivaizdu, kad tai buvo antgamtinis dalykas ir kad tai buvo su tikslu, jis ėjo pas mokinius. Ir vien tai turėjo, kaip nereikėjo išsigasti Jėzaus, aišku, kad Jėzus ateina tau padėti. Šiuo atveju tai buvo situacija, kai reikia kaip ta moteris, kuris sirgo kraujoplūdžiu, ištiesti ranką ir paliesti jo drabužį, ta prasme, pasiimti tą išgelbėjimą, kuris ateina pas tave Jėzaus asmenyje. Čia labai panašu būtų galima prisiminti istoriją, kai dykumoje Mozė pamatė degantį krūmą, atsimenat? Ir, degantis krūmas patraukė jo dėmesį ir kada, sako, Viešpats pamatė, kai Mozė sustojo, atsisuko, tada jis prakalbo iš krūmo ir įvyko visas tas pokalbis. Bet jeigu Mozė būtų tiesiog ėjęs, sakysime, vakarienės ar kuris ten jo savo reikalais ir žiūri, štai krūmas dega, nesudega, kokie įdomus dalykai darasi, kažin kodėl čia taip vyksta ir būtų toliau savo ėjęs daryti savo reikalų. Aš noriu pasakyti, kad Dievas mums neprimeta savęs. Šiaip buvo galima tiesiog galėjo Dievas iš dangaus pasakyti, Mozė, kur eini, ką darai, aš noriu su tavim pasikalbėti. Bet ne, Dievas patraukė dėmesį ir tik tai po to, kai žmogus atkreipė dėmesį į jį, jis su jo kalbasi. Lygiai taip pat ateidamas vandens paviršiumi, Jėzus parodė, kad jis yra čia pat, jis ateina su visa pagalba. Todėl mums nereikia, ta prasme, mums nereikia melstis ir nepastebėti Dievo savo situacijoje. Dievas jau yra mūsų situacijoje. Išgelbimas jau yra šalia. Nereikia panikuoti, reikia tiesiog pasimti tą išgelbimą, kurį Jėzus turi bet kokioje tavo gyvenimas. Ir pats faktas, kad Jėzus atėjo ežero, audringo ežero, o tai buvo nelygus vanduo, tai buvo audra, bangos blaškė, valtis buvo nublaškoma visas puses ir tokios audros paviršiumi ateina Jėzus. Čia yra kita didelė žinia, apie kurią reikėtų kalbėti ir galvoti, kad Jėzus ateina paviršiumi to, kas tave užmušti nori. Ir tu šiandien galvoji, kad tavo situacija viskas, jinai tave toj praris, tavo finansinė situacija. Galbūt yra tavo liga, galbūt yra tavo santykiai, galbūt yra kiti dalykai, kurie neišsisprendžia jau 9 valandas, tu kovoji bergždžiai, nesimato jokio rezultato. Žinai, ta situacija yra Jėzui po kojomis, o Jėzus yra tavo viešpats, Jėzus yra už tave, Jėzus ateina šitoj situacijoje tau padėti. Jeigu tu savo audroj, toj situacijoje, kuri bando tave suėsti ir užmušti, matai Jėzų, viskas. Išgelbimas jau yra tavo. Nusiramink. 27 eilutė. Jėzus to juos prakalbino. Drąsos. King James'as sako, būkite geros nuotaikos, nenusiminkite, tai aš, nebijokite. Kitas klausimas, kuris kyla, perskaičiu šitą rašto vietą. Kodėl dabar Jėzus pasakė jiems, nebijokite, būkite geros nuotaikos, čia aš, nusiraminkite.
Prieš tai, kaip nuramino audrą, juk jis galėjo ateiti, nutildyti audrą ir tada mokiniai savaime suprantama, kad jau būtų geros nuotaikos ir nusiramintų. Kodėl jis taip pasielgė? Ir aš manau, kad atsakymas būtų toks. Dievas neveikia natūraliame fiziniame pasaulyje kitaip negu per žmonės. Dievas negali tiesiog imti ir įsikišti į fizinio pasaulio eigą, dėl to, kad valdžia fiziniame pasaulyje yra atiduota žmogui, todėl Dievas veikia per žmogaus tikėjimą, o ne be žmogaus tikėjimo. Laiške Efeziečiams 3:20 yra sakoma, kad tam, kuris gali padaryti nepalyginamai daugiau, negu mes prašome, pagal mumise veikiančią jėgą, pagal tą jėgą, kuri veikia mumise, lietuviškai pas mus yra išversta kitaip, pagal tą jėgą, kuri veikia mumise, Dievas gali padaryti nepalyginamai daugiau, pagal jėgą, kuri veikia mumise. Taigi, mumise veikianti jėga, tai yra tikėjimo jėga, yra sąlyga, kuri leidžia, kuri apsprendžia, kiek Dievas gali veikti mūsų gyvenime ir mūsų situacijose. Jis neveikia be mūsų, jis veikia pagal tą jėgą, kuri veikia mumise, pagal mumise esantį tikėjimą. Taigi, jeigu tavo viduje nėra tikėjimo, nėra tavyje veikiančios jėgos, tu pats apriboji Dievo jėgos pasireiškimą savo gyvenime. Dievas turi absoliučiai visą jėgą įmanomą. Jis sukūrė pasaulį, jis sukūrė visatą. Jo žodžiui paklūsta viskas. Bet jis tavo gyvenime, tavo situacijose, tavo aplinkybėse veikia pagal tą jėgą, kuri veikia tavyje, pagal tavyje esantį tikėjimą. Jis neveikia tiesiog šiaip sau. Laiškas Hebrajams 4:2 kalba, kad pamokslavimo žodis neatnešė jiems jokios naudos, kadangi nebuvo sumaišyta su tikėjimu. Taigi, žmonės gali girdėti puikiausią žodį, žmonės girdė Evangeliją, bet jeigu jinai nėra sumaišyta su juose su tikėjimu, jeigu jie nepatikėja, tas žodis, nuostabus Dievo žodis, kuris viską gali, nuo kurio priklauso viskas, neatneša klausytojui absoliučiai jokios naudos. Ir toks žmogus sako, va, Dievas neveikia mano gyvenime. Dievas tavo gyvenime veikia pagal tavyje esantį tikėjimą. Taigi, Jėzus pasakė mokiniams, nebijokite, tai aš, drąsos, nenusiminkite, būkite geros nuotaikos prieš nuramindamas audrą. Aš noriu pasakyti, kad Jėzui nuraminti audrą, išornės aplinkybės, kurioje atsidūrė mokiniai, reikėjo mokinių bendradarbiavimo, reikėjo mokinių tikėjimo. Lygiai tas pats vyksta šiandien tavo situacijoje. Kai tu šiandien atsiduri nepalankiose aplinkybėse, nepalankiose situacijoje, žlugdančioje, žudančioje, gazdinančioje, Dievas visada drąsins tave. Jis vers, nu kaip, lieps tave tikėti, jis skatins tave tikėti, nebijoti, nes tada jis gali veikti. Tam, kad situacija išsispręstų, kad tavo audra nurimtų, tu turi tikėti. Tu turi matyti pabaigą, tu turi matyti, kaip išsispręs situacija, tu turi suprasti, kad ta tavo situacija yra Jėzui po kojų. Be tavo tikėjimo jinai negali išsispręsti. Toliau garsioja 28 eilutė. Petras atsiliepė viešpatį, jei čia tu, liep man ateiti pas tave vandeniu. Ir jis, Jėzus, atsakė, ateik. Na ir čia aiškiai matosi, kad taip kaip Petras paklausė viešpaties, Jėzus negalėjo atsakyti kitaip. Nes klausimas buvo toks, jei čia tu, liep man ateiti pas tave vandeniu. Gal visiškai nebuvo Dievo valia, Jėzaus valia, kad Petras vaikščiotų vandeniu, bet kaip turėjo Jėzus uždausti Petrui? Ne, Petrai, čia ne aš, neik vandeniu. Nu, vadinasi, jeigu čia aš, tai tu turi ateiti vandeniu. Štai todėl Petras ir iškeliavo audros blaškomo ežero paviršiumi. Aš prisimenu tos laikus, kai aš dar buvau baptistų bažnyčios narys, bet aš jau buvau krikštas šventąja dvasia, mano gyvenime veikė ženklai ir stebuklai, ir aš kitaip pažinojau žodį, ir dėl to mane toj bendruomenė labai kritikavo. Labai žemino, labai nepriėmė atvirai. Ir aišku, matėm, pasilikti buvo labai skaudu, labai sunku. Ir aš melsdavausi, Dieve, ar tu nori, kad aš išeičiau iš baptistų šitos bendruomenės? Dieve, argi tau nerūpi šitie žmonės, tu ką jų nemyli? Argi tu nenori, kad ir pas juos veiktų ženklai ir stebuklai, kad jie pažintų Dievo žodį giliau? Na ir kaip Dievas man galėjo atsakyti mano maldą? Taip, išeik iš tos bendruomenės, nes tai reiškia, kad aš jų nemyliu, kad aš nenoriu, kad ženklai ir stebuklai veiktų jų gyvenime. Matote, aš ne taip kėliau klausimą. Ir todėl vienintelis dalykas, kurį aš galėjau suvokti, tai pasilikti toj bendruomenėje. Bet kai jau po kurio laiko aš tiesiog nebegalėjau pakelti tos konfrontacijos, tos vidinės ir išorinės kovos ir pasipriešinimo, aš tiesiog pasakiau, Dieve, ar aš galiu išeiti iš čia? Ir man Dievas sakė, eik. Bet va tada ir klausimas ir atsakymas buvo teisingi, nes aš prieš tai uždaviau Dievui klausimą, kuris reiškia, kad jeigu tu Dieve leidi man išeiti, vadinasi, tu šitų žmonių nemyli, tu nenori, kad jie giliau pažintų raštą, tu nenori, kad pas juos veiktų ženklai stebuklai. Aišku, kad taip nebuvo. Yra žmonių, kurie vat klausė Dievo tokį klausimą, Dieve.
Ar tu nori, kad aš eičiau per visus šitos chemoterapijos seansus, kad man nuslintų plaukai, kad mano kūnas, kad kūno organai būtų ardomi šitos chemoterapijos metu? Ar tu nori, kad aš mirčiau? Ir kai va tokiu būdu yra statomas klausimas, keliamas Dievui. Aišku, Dievas nenori, kad tu mirtum, bet tai nereiškia, kad jis nori, kad tu eitum per chemoterapiją. Pats klausimas yra ne taip užduodamas. Aš noriu pasakyti, kad dažnai mes užduodame klausimą Dievui, nepalikdami jam erdvės atsakyti. Suprantate, mes sakom, Dieve yra arba taip, arba taip. Arba aš mirštu, arba aš darau chemoterapiją. Arba aš išeinu iš baptistų bendruomenės, arba tu nemyli šitų žmonių ir tu nenori, kad jų jėga veiktų jų gyvenimas. Ne taip, reikia leisti, nu kaip reikia duoti galimybę Dievui pasakyti tai, ką jis galvoja. Galbūt tavo valia yra išgydymas, stebuklingas išgydymas, išgydymas tikėjimo, gal tau nereikia iš viso eiti chemoterapiją. Galbūt galima kažkiais kitais būdais išeiti iš baptistų bendruomenės, o po to pasiekti juos Dievo žodžiu ir Dievo jėga. Ir vat aš manau, kad tai, kaip tu užduodi klausimą Dievui savo pokalbėje, priklauso nuo to, ar tavo Dievas yra tas Dievas, kuris vaikšto virš audros, ant bangų, ar jis yra audros, kaip sakant, priblokštas, pats guli kažkur padugnėse ir nieko negali padaryti. Ir va, grįždami prie mūsų nagrinėjimos rašto vietos, mes dažnai kritikuojame Petrą, kaip jis, žodžiu, užsižiūrėjo į bangas ir pradėjo skęsti. Bet ar jūs žinote, kad Petras buvo antras po Jėzaus žmogus, kuris iš viso vaikščio vandeniu? Ir kiekvienas iš tų mokinių, kurie tada buvo valtė, galėjo taip pat eiti vandeniu. Tai nebuvo kažkaip Dievo valia Petrui vaikščioti vandeniu, ne. Tiesiog Petras pastatė savo į poziciją, kuris buvo prieinamas stebuklui. Jis išdrįso rizikuoti, tikėdamas Dievu, tikėdamas Dievo žodžiu. Na ir pirmas ir pats svarbiausias dalykas, tam, kad tu galėtum eiti vandens paviršimi, pirmas dalykas yra koks, reikia išlipti iš valties. Didžioji dauguma žmonių niekada nelipa iš valties. Jie nepalieka savo tariamos saugumo zonos. Bet jeigu taip, nu, kaip sakant, blaiviau pažiūrėtumėte situaciją, jūs suprastumėt, kad valtis nebuvo saugumo garantas. Žmonės, koks garantas? Valtis sėkmingai skendo, ji buvo beveik pilna vandens. Taip, kad tiesiog arba nuskęsti valtyje, arba nuskęsti be valties, arba eiti vandeniu, o tokie ir pasirinkimai. Taip, kad pasitikėti valtimi, kuri tavęs tikrai neišgelbės, čia nebuvo rimtas ir saugus, ta prasme, garantas tavo išgelbimui. Valtis negarantavo išgelbimo audroje. Yra tiek daug situacijų, kai gydytojai pasako žmogui, kad viskas, mūsų gydymas nebeveikia, mes negalime jums padėti, vat jokiais mums žinomais būdais. Ir žmonės vis tiek bijo žengti tą tikėjimo žingsnį, bijo pasitikėti Dievu, bijo tikėjimu gauti išgydymą. Viskas, ką gali padaryti gydytojai, tiesiog pratesti agoniją, nu kuri kainuos jiems be abejo didesnius finansus, ir viskas, nieko daugiau. Bet žmonės ir taip įsikibę laikosi to tariamo saugumo, kuris iš tikrųjų negali išgelbėti jų gyvybės. Žmonės taip bijo išsišokti, taip bijo nukrypti nuo normos, taip bijo pasirodyti kažkais kitokiais negu minė, negu priimti visuomenės standartai. Taigi, jeigu nori vaikščioti vandeniu, jeigu nori eiti ant savo problemos, tau reikės išlipti iš valties. Tau reikės išdrįsti būti nenormaliu, išdrįsti būti kitokiu. Pamatęs vėjo smarkumą, Petras išsigando ir pradėjęs skęsti sušuko, viešpatie gelbėk mane. Ir žinot, tai yra įdomu, nes tikriausiai savo gyvenime aš nemačiau žmogaus, kurį būtų galima apibūdinti taip, pradėjo skęsti. Žmogus arba skęsta, arba plaukia. Ir aš manau, čia tas pradėjo skęsti reiškia tai, kad kadangi Petras tikėjimu, tikėdamas tuo, ką jam pasakė Jėzus, ėjo vandeniu, jo tikėjimas kaip neiškart, kaip sakant, išsijungi, jo tikėjimas po truputėlį degradavo, žemėjo ir jis va tokiu pat būdu po truputėlį pradėjo skęsti. Ir žinot, aš manau, kad čia tas audros smarkumas, vėjas čia nelabai ką nors reiškia, nes nu, jūs patys suprantate, kad net jeigu būtų tobulas oras, jeigu vanduo būtų kaip stiklas, eiti vandens paviršimi būtų lygiai toks pats stebuklas, kaip eiti jo per audrą. Taigi audra ir vėjas čia suvaidino tik tai tokį vaidmenį, kad jis, žiūrėdamas į audrą, į bangas, jisai nukreipė savo žvilgsnį nuo Jėzaus, kuris yra tikėjimo pradininkas, tikėjimas yra iš Jėzaus. Jis užsižiūrėjo jo aplinkybės ir jo tikėjimas nebeturėjo savo šaltinio, vat kas atsitiko. O ta prasme, eiti vandeniu lygiai tokio patikėjimo reikia ar audra ar neaudra. Čia jokio skirtumo tai nesudaro. Taip kaip tikėjimas gimsta iš Dievo žodžio, girdime Dievo žodį, klausome, gimsta tikėjimas. Taip pat netikėjimas gimsta žiūrint į tai, kas vyksta pasaulyje, į aplinkybės. Kuo daugiau žiūri aplinkybės, kuo daugiau nagrinėjas, tuo daugiau netikėjimo gimsta tavo viduje. Ir kai bankininkai tau sako, ne, ne, jokiais būdais, jūs neišsimokėsite, mes atsakom jums kreditą, nieko jūs negausite. Ir jeigu tu sėdi ir galvoji apie tai, netikėjimas gimsta tavo viduje, tikėjimas pradeda nykti. Laiškas Hebrajams sako, kad mūsų tikėjimo pradininkas ir atbaigėjas yra Jėzus Kristus. Mums reikia žiūrėti į Jėzų,
O Jėzus yra Dievo žodis atėjęs kūnu. Mums reikia žiūrėti į Jėzų ir į Dievo žodį, jeigu mes norime, kad mumise būtų tikėjimas, kad jis auktų, kad jis būtų stiprus, kad jis būtų paveikus. Kol Petras žiūri į Jėzų, jis daro neįmanomus dalykus, jisai eina ant vandens, kas nėra absoliučiai nei normalu, nei lengvai pakartojama, jisai pradeda žiūrėti aplinkybės, jis pradeda skęsti. Ir aš noriu pasakyti, kad kaip mes skaitome rašte, kai Petras sušuko viešpatė gelbėk mane, ištiesęs ranką Jėzus sugriebė jį ir tarė, mažatki, ko sobėjoji. Ta prasme, aš noriu pasakyti, kad Petras buvo labai arti prie Jėzaus priejas. Nu, gal buvo likęs koks žingsnis, nes Jėzus tiesiog pasilenkė, ištiesė ranką ir paėmė Petro ranką ir taip išgelbėjo jį. Tai ką aš noriu pasakyti, kai mes esame sunkioje situacijoje, savo audroje, bet kokioje vietoje, kuri mus spaudžia, kuri mus nori pražudyti, mes sukoncentruojame savo dėmesį į Jėzų ir mes išgyvename. Taip, mes artėjame prie Dievo, mes ieškome jo veido, mes galvojame apie jį. Ir kai mes jau kažkaip esame visai arti Dievo, visai arti Jėzaus, jeigu taip galima pasakyti, mes supratome, kad kažkaip visgi mes dar nežuvome, kad audra mūsų nepaskandino ir mes tada nukreipiame nuo jo žvilgsnį ir pradame galvoti, kad mes ir patys išsikapstysime. Vat ir čia prasideda mūsų skendimas. Ir taigi Jėzus ištiesė ranką, išgelbėjo Petrą, įlipo į valtį. Ir jeigu paskaitytumėte, kaip šitą situaciją pasakoja Jonas, 6 Jono Evangelijos skyriuje, jūs pamatytumėte, jis sako, kad vos tik jie įžengė į valtį, Petras ir Jėzus audra nurimo ir valtis atsidūrė prie to kranto, į kurį jie plaukė. Suprantate, tai buvo stebuklas. Valtis antgamtiškai atsidūrė ten, kur reikia. Klausimas iš auditorijos. Sakykite, kai gaunate žodį iš Dievo, kai jūs galvojate, kad gaunate žodį iš Dievo, ar reikėtų laukti patvirtinimo, kad tai tikrai yra žodis iš Dievo? Nu, čia galima atsakyti kaip dvejopai. Aš manau, kad kiekvienas iš mūsų turime būtinai pasiekti tą vietą savo gyvenime, kai mes pasitikime Dievo balsu, kai mes jį atskirime ir girdime. Ir viena vertus, kai žmogus ieško patvirtinimo, tame jis rodo, kad jis abejoja. Jis netgi, kad tai Dievas jam kalbėjo, netgi, kad jis girdėjo Dievą, todėl jam reikia dar patvirtinimo, kad tai tikrai yra Dievo balsas. Bet kita vertus, aš esu tikras ir aš šiandien dėščiau Biblijos mokykloje pamokoje, kurią vedžiau, kad tau reikalingas patarimas, kad laimėtum karą. Ta prasme, jeigu tai yra kažkoks svarbus klausimas, nuo kurio daug priklauso, tau reikia patarėjų tarkis su dvasiniais žmonėmis. Ir ta prasme, tarkis su žmonėmis ir galbūt tu tada gausi ir tą patvirtinimą ir tiesiog dvasinį patarimą ar nukreipimą. Bet žinote, daugelis žmonių tą užtvirtinimą supranta taip Dieve. Jeigu tai va, tu man kalbėsi, padaryk taip, kad va, iš kairės pusės prieis vienas katinas, iš dešinės kitas, jie sustos, pažiūrės man tiesiai akis ir pasakys, taip tau kalbėjo Dievas. Nu, va, jeigu taip įvyks, aš suprasiu, kad tu man čia Dieve kalbėjai, va, tokio užtvirtinimo man reikia. Tai aš jums nesakau, kad jums reikia va, tokio tipo užtvirtinimo tam, kad Dievas jums tikrai kalbėjo. Mums nebereikia tiesti avies kailio, kaip darė Gedeonas. Gedeonas gyveno Senojo Testamento laikais. Dievas kalba per mūsų vidų. Mums nebereikia šiaip iš tikrųjų kažkokių tai išorinių ženklų, kad ar tai yra Dievo valia ar ne Dievo valia. Nes jūs galite tokių ženklų gauti, jūs nusuklaidins, jūs nuves į šalį. Pavyzdžiui, perėtą sekmadienį aš tikiu, kad aš girdėjau kažką iš Dievo. Ir ką aš darau? Aš tiesiog nepuolu to įvykdyti. Aš tiesiog pasakiau Dievui, viešpatie, jeigu tai tu, vat, tai, kad tu man pasakai, tada aš noriu, kad tas žmogus, apie kurį tu man kalbėjai, prieitų prie manęs pats ir mes tada pasitarsime ir pasikalbėsime. Ir, žinodamas to žmonės, tą žmogų, aš žinau, kad tai visiškai ta prasme yra neįmanoma ir kad jeigu tas žmogus pats kreipsis į mane, tai yra tikrai iš Dievo. Taigi aš tokiu būdu laukiu išsipildant viešpatės žodžio. Taigi aš dar kartą galiu pasakyti, man atrodo, viską lemia, koks svarbus yra tas dalykas, tas klausimas, apie kurį jums Dievo kalbėjo. Jeigu tai yra svarbu, jeigu tai tokia, daro įtaką visam gyvenimui, tikrai jums reikia tartis su kažkuo, nebijokit tartis. Bet jeigu tai yra tiesiog kasdienybės dalykai, jeigu, pavyzdžiui, tu iš širdį gavai nuit ir paliūdyti kažkam, tai tikrai atitinka Dievo žodį. Ir tai eik ir liūdik, ir niekam nuo to nebus kažkaip jokio žalos, net jeigu ta žmogus atstums tave ir jam nepatiks tai, ką tu kalbi. Ir jeigu man Dievas pasako kažkam žmogui prieiti paliūdyti, aš nelaukiu iš Dievo patvirtinimo, aš tiesiog einu ir darau ir viskas. Nežinau, ar tai atsakė jūsų klausimą, bet tiesiog pasakysiu, kad kartais aš ieškau va tokio patvirtinimo, apie kurį dabar pasakojau, aš laukiu iš Dievo, bet didžiąją dalimi Dievas man pasakė ir aš einu ir darau ir viskas. Klausimas iš auditorijos. Sakykite, kaip mums atsiriboti nuo neigiamos aplinkinių įtakos, kai stengiamės išlikti ir stovėti tikėjime? Taigi, jeigu norite išlaikyti tikėjimą, nesvarbu kokiose aplinkybėse, nesvarbu kokie žmonės jūs supa, jūs negalite sau leisti nukreipti akių nuo to, iš kurio tikėjimas ateina nuo Jėzaus Kristaus, kuris yra jūsų tikėjimo pradininkas ir atbaigėjas, nenuleiskite akių nuo jo.
Ir tai yra daroma taip, aš dėl to meldžiuosi, aš studijuoju raštą. Ir žinote, aš asmeniškai, nu kaip skaitydamas raštą, aš meldžiuosi, net nežinau, kaip jums tai paaiškinti. Žinote, aš niekada Biblijos neskaitau šiaip savo, tiesiog kad knygos paskaityti. Ne. Kai aš atsiverčiu Bibliją, pradedu skaityti tai, kas parašyta, mano širdis šaukia, Viešpatie, ką tu nori man pasakyti, kalbėk su manim Dieve. Ir Dievas man pradeda kalbėti. Ir kitas veikiantis būdas, kaip išlikti sukoncentravus į Jėzų, o tai reiškia, kaip padaryti taip, kad tavo tikėjimas neitų žemyn, yra šlovinimas ir garbinimas. Ir jeigu tu padarysi sprendimą, kaip psalmėse kalba Dovydas, aš šlovinsiu savo Dievą visada, ta prasme, nepriklausomai nuo to, koks laikas mano gyvenime, geras, blogas, tamsus, šviesus, gerai sekasi, blogai sekasi, visada aš šlovinsiu Dievą. Nu, tai žinok, tai labai padės tavo tikėjimui veikti. Ir aišku, kad tikras šlovinimas ir garbinimas, tas, kaip Biblija mums jį palieka, pateikia ir apibūdina, yra jo pagrindas yra Dievo žodžio suvokimas, Dievo žodyje matymas, tu atpažįsti Dievo žodį ir tu supranti, koks Dievas yra tau. Vat į tai atsiremdamas tu šlovini ir garbini. Nėra taip, kad jeigu, sakysime, gydytojai tau pranešė, sakysime, tau yra vėžys. Ir tu šlovini Dievą, ačiū tau Dieve, kad yra ta liga, kad yra ta vėžys. Oi, vis tiek Dieve viskas yra gerai, net jeigu mano vaikai liks be tėvo. Ne dėl to tu Dievą šlovini. Tu Dievą šlovini, tu žinai žodį, koks jis yra, Dievas yra tavo gydytojas. Tu į tai atsiremdamas Dievą šlovini. Ir net jeigu, nedaug Dieve, tu ir mirtum, tu vis tiek būtum su Dievu, šiuo atveju tu vis tiek nepralaimi. Bet tikras Dievo šlovinimas yra pagrįstas jo žodžiu, o jo žodis apibūdina tai, koks tas Dievas yra. Taigi aš manau, kad reikia žinoti Dievo žodį, Dievo pažadus, suvokti sandarą, kurioje esi. Ir tai yra pagrindas šlovinti Dievą visada. Ir be abejo, kad šlovinimas yra galingas ginklas nukreiptas būtent prieš priešą. Tu nutildai kaltintoje, tu išeini į tą sferą, kuris tavęs nepaliečia. Ir aišku, jeigu tu esi aplinkoj, kur yra priešingai nusiteikusi, sakysime, galbūt ten tavo namiškiai visiškai yra priešingi tiems dalykams tavo tikėjimui. Galbūt ten tavo draugai ir tavo bendruomenė kitaip tiki. Tau reikia naudoti tos, kaip sakant, kabutėse maisto papildus. Ačiū Dievui, mes šiandien turime internetą, jūs turite kažkokius tai CD įrašus. Klausykite žodžio, kuris stiprina jūsų širdį, tai daryti yra būtina. Jūs turite sustiprinti savo širdį, jums reikalingą pagalbą. Ir be abejo, atraskite žmonės, bendraukite su žmonėmis, su kuriais galite dalinti savo tikėjimą ir nesislėpti. Ta prasme, kurie jūs palaiko, pritaria, o ne žlugdo. Ir aš manau, kad tokia aplinka, sakyčiau, idealiai ir puikiai tokia aplinka, žmonės randa Biblijos koledžiuose. Sakysime, kad ir pas mus atvažiuoja žmonės iš viso pasaulio, supranta, jie palika savo šalį, savo namus, savo įpračius ir čia suranda naują šeimą. Jie 3 metus bendrauja aplinkoj, kur yra tik palaikymas, tik tikėjimas, kur visi dalykai greit išsigrynina, tai yra tokia didžiulė pagalba. Labai daug žmonių yra gyvena ir lankosi būtent mirusiose bažnyčiose. Aš nepabijosiu to žodžio, bažnyčios yra mirusios. Jose nėra Dievo dvasios, jos nemaitina žmogaus, žmonės dvasiškai neauga ir nebręsta. Ir mano patarimas būtų, eikite lauk iš jų, susiraskite gyvą, normalią bendruomenę, kur yra pamokslaujama tikra, teisinga, normalinė praskesta evangelija. Bet yra, aš suprantu, yra vietų, kur žmonės negali to padaryti. Galbūt jie gyvena kažkam ten, tokiam, sakysime, užkampė, kur yra tik tai vienintelė bažnyčia. Arba galbūt tam, kad būtų bendravimu savo ten artimais su tėvais, jie irgi gali eiti tik tai ten, kur jie eina. Bet tokiu atveju tikrai susiraskite gyvą žodį. Ar tai bus internetas, ar tai užsakykite kažkus tai Biblijos mokymo kursus. Jums reikia girdėti tai, kas yra tikra ir gyva. Klausimas iš auditorijos. Pasakykite, prašau, ar yra skirtumas tarp išgydymo ir stebuklo? Dievas taip nuostabiai sukūrė žmogų, kad jo kūnas atsistato, atsinaujina, turi galimybę atsistatyti. Ir kai, sakysime, jūs tikėjimu uždedate ant ligonio rankas, Dievo jėga iš karto sustabdo infekciją, uždegimą, nesvarbu kas tai yra, ir po to kūnas turi galimybę atsistatyti, atsinaujinti. Ir kai Evangelijoje pasakyta, jūs dėsite lengas ant ligonių, ligoniai sveiks, tai vat būtent tas žodis sveiks yra atsistatys. Čia nekalbama, per sekundę, kad tai vyks, tiesiog sustos tai, kas žaloja žmogų, ta liga, nesvarbu, kokia jinai yra, ar ten virusas, ar kažkas bakterijos, bet kas. Ir kūnas pats susitvarko, nes jis turi tą galimybę, jis yra taip sukurtas. Jis atsistato. Ir va būtent toks procesas yra vadinamas išgydymu. Bet kartais būna taip, kai maldos metu įvyksta stebuklas.
Pavyzdžiui, aš atsimenu, meldžiausi Arizonai kartą su moterim, jie atėjo maldos ir jos pažastyje buvo, auglys vėžinis ir jis buvo, tokio dydžio, kad matėsi tiesiog per jos bliskutės, pupsojo. Mes pasimeldėm ir jis dingo. Va čia yra stebuklas. Dingo iš karto viskas ir priežastis ir pasiekmė. Bet jeigu kiek kartų būna, tai irgi dažnai pasimeldi už žmogų, uždraudi lygą, sakysime, vėžį, prakeiki, vadinasi, žmoguje dingsta priežastis. Dėl ko jis serga ir jo kūnas po kurio laiko atsistato, tai yra dingsta augliai, dingsta visos pasekmės, va čia yra išgydymas. Klausimas iš auditorijos. Aš žinau, kad viskas veikia, tikėjimas veikia per apreiškimą. Jeigu aš turiu apreiškimą apie kažkokią tai dvasinę tiesą, jinai veikia mano gyvenime. O ką daryti, jeigu mano apreiškimas apie išgydymą yra ribotas? Ar aš galiu pasinaudoti apreiškimu, kurį turi kitas žmogus? Ar aš galiu patikėti savo išgydymą į kito žmogaus rankas? Taip, šitą klausimą irgi čia galbūt reikėtų man išsiaiškinti situaciją, kad žinočiau tiksliai kaip atsakyti. Aišku, kad tai nėra blogai, kad jūs galite pasinaudoti pagalbą, sakysime. Jūs galite pasinaudoti kito žmogaus tikėjimo ten dovaną, kuri pasireiškia, kuri pasiveikia, reiškiasi, kad gautumėte tą išgydymą, kurio neturite. Bet jeigu jūs tiesiog, naudojate kito žmogaus kaip pakaitalą ir pasiteisimą dėl to, kad jūs netikite, tai nėra teisinga. Pavyzdžiui, jeigu žmogus, sakysime, atsivertė tik tai prieš mėnesį ar prieš du ir jis serga. Ir jam, kad jis įsitvirtintų žodyje, kad mokėtų veikti tikėjime, galbūt reikės ten metų, kol jis pats galės asmeniškai iš Dievo gauti išgydymą ir tada būtų kvaila iš jo pusės nepasinaudoti kito žmogaus pagalba teikiama. To, pas kurį išgydymai veikia, būtų išdidumas neprašyti maldos už save. Tai čia yra vienas variantas. Nes supraskite, nėra išeitis kopijuoti išorinių veiksmų, sakysime. Jeigu jūs tiesiog kopijuojate mano žodžius, tai ką aš sakau, tai kaip aš sakau. Bet širdyje bijote, jūs širdyje drebate, jūs širdyje galvojate, kad jūs mirsite, jums tai nesuveiks. Todėl tokiu atveju greičiau reikia jums kreiptis pagalbos, sakysime. Ir šiuo atveju tai nėra neteisinga, prašyti pagalbos, kad kažkas pasimelstų, bet žinot, kas yra neteisinga? Neteisinga yra jums likti toje būsenoje. Leisti savo bijoti, būti neužtikrintų dievų savaitę, mėnesį, metus, suprantate, tai jūs, kaip sakant, pribaigs. Jūs, tai nėra pateisinimo, kad jūs pasiliekate tokioj būsenoj, jūs negalite toleruoti baimės ir netikėjimo savo viduj. Vat kas yra neteisinga. Ir jūs negalite, pateisindamas tave, kad aš vis tiek o netikiu, vis tiek aš bijau, aš nesu užtikrintas, visą laiką lakstyti ir ieškoti kitų žmonių tikėjimo jų pagalbos. Jūs esate atsakingas už tai, koks yra jūsų vidinis gyvenimas, kaip gyvena. Kas yra jūsų vidinėme žmoguje? Jūs negalite sau leisti gyventi abejonėse, netikėjime ir baimėje. Klausimas iš auditorijos. Sakykite, o jeigu, pavyzdžiui, tu kažkokio situacijų tikėjai, stovėjai tikėjimo, žiūrėjai Jėzų, bet vat nusisukai, užsižiūrėjai aplinkybės, ką reikia daryti? Ar viešpats kažkaip nesudraus tavęs? Ar viešpats tau nepriekaištaus? Ar yra galimybė grįžti į tą padėtį, nuo kurios nupuolei? Dava, mes ką tik kalbėjome čia istoriją apie tokį Petrą, kuris tikėjimu išlipo iš valties, ėjo prie Jėzaus, beveik prie jo priejo, užsižiūrėjo aplinkybės ir pradėjo skęsti. Ir ką tada Jėzus padarė? Jėzus nepradėjo mokyti Petrai, kur tu žiopli žiūri dabar, pasižiūrėk, kas per tavo per gyvenimas, vėl tu pilnas netikėjimo. Ne, jisai ištiesė ranką, ištraukė Petrą ir sako, jie abu nuėjo į valtį. Ta prasme, Jėzus neužsitempė Petro savo ant nugaros, nenutempė kažkaip jo į valtį. Ne, Jėzus jį pakėlė. Ir Petras ir toliau ėjo tikėjimu šalia Jėzaus vandenį, suprantat? Taigi nesvarbu, kokioje situacijoje esi, nesvarbu, kad kur tu puoliai, kur tu nusisukai, Jėzus paduoda tau ranką, Jėzus nepriekaištauja, ta prasme, ne. Tiesiog jis save nuveda ten, kur reikia, nebijokite to daryti, nebijokite kreiptis į Jėzų pagalbos, jo ranka visada yra ištiesta jums. Apaštalas Jokūbas sako, jeigu kuriam iš jūsų trūksta išminties, prašykite Dievo, kuris dosniai visiems tą išmintį teikia ir nepriekaištauja dėl to, kad mes tos išminties prašome. Tai reiškia, kad kai tu prašai išminties, tu matai, kad tu esi ribotas, nesupranti, ką čia reikia daryti. Tau Jėzus nesako, o turėjai manęs ieškoti, melsis reikėjo daugiau, Bibliją reikėjo skaityti, ne serialą žiūrėti, tai gal dabar ir būtum čia, neįsipainiojęs į šitą situaciją. Ne, kai tu jau papuolė į bėdą ir kai tu matai, kad striuka šaukis viešpatės. Ir jeigu tu tai darysi tikėdamas, viskas, gyvenimas su Dievu veikia tikėjimu, tik tikėjimu. Jeigu tu šauksis viešpatės tikėdamas, jis išties tau ranką, jis pakels tave, tu išeisi ir nueisi ten, kur reikia. Jeigu tu prašysi išminties tikėdamas, jis duos tau išmintį, suteiks tau išmintį, kurios reikia. Klausimas iš auditorijos. Sakykite, kaip suprasti, kaip atskirti, kada aš tikiu, o kada aš tiesiog viliuosi, aš turiu vilti. Viltis yra labai svarbus dalykas ir dažnai mes ją nuvertiname. Viltis yra būtent tai, kas, sakysime, kaip sakant, aktyvuoja, paleidžia tavo tikėjimą.
Tikėjimas turi matyti viltį. Tikėjimas visą laiką, tikėjimas nėra beviltiškas. Tikėjimas visada turi viltį. Taigi, tu turi turėti viltį. Visą laiką yra ateities matymas. Ir net jeigu tu šiandien dar nesugebi tikėti, tau būtinai reikia turėti viltį, kad nors, va, aš matau save išgydytą. Taip turi būti, tai yra būtina, tai yra privaloma. Bet pradėjęs iš vilties, atsirėmęs į viltį, tu turėtum daryti žingsnį toliau, nes tikėjimas veikia dabar. Tavo viltis išsipildys dabar, va tai yra tikėjimas. Ir kaip pasakyti, ar tu esi tikėjime ar ne, pagal baimės kiek, jeigu taip galima pasakyti. Jeigu tikėjimas laikai eina su ramybė, tai nereiškia, kad pas tave nėra kažkokių ten galbūt abejonių, nepraskranta kokie mintis, kad viskas einasi kaip sviestu patepta. Aš ne apie tai kalbu, bet tiesiog, kai tu galvoji apie savo tą konkrečią situaciją, jeigu yra tikėjimas, tai yra laiką lydima ramybės, yra vidinis džiaugsmas, gali būti vidinis džiaugsmas, nėra pasimetimo. Ta prasme, tikėjimo, ramybės, to vidinio džiaugsmo yra daugiau negu baimės ir nerimo. Ir sakysime, jeigu žmogus sako, aš tikiu Dievu, Jėzaus žaizdomis aš esu išgydytas, bet jo vidinis monologas. Jis gali tam to niekam nesakyti, bet jis pasako, Dieve, aš mirštu, padėtis blogėja, niekas neveikia. Mano rezultatai yra blogi, analizai yra blogi. Jis jau planuoja savo Latvijos, ką darysim, kaip žmona, kaip vaikai. Suprantat? Ir net jeigu jis kalba teisingus dalykus, jis viduj mato savo pralaimėjimą. Viduj baimę nukreipinėja jį. Ir jeigu tai apibūdina tave, tai aišku, tu nesitikėjimą, aišku, kad tu netiki. Ir jeigu tokia yra padėtis, aš greičiausiai patarčiau du dalykus, arba atsiduoti pasitikėti daktarų rankoms, nes tu neturi tikėjimą šitai situacijai, ta prasme, tu netiki, kad neišsispręs. Arba eiti pas kažką, kas veikia tikėjime, kas moka veikti tikėjime ir kad už tave melsus ir kad tu išgytum. Klausimas iš auditorijos. Jeigu Jėzus tikrai žinojo, kad ateis audra ir ta audra bus negailestinga, nu kodėl jis išsiuntė tos mokinius plaukti vienus pačius? Jisai tikrino jų tikėjimą? Nu, žinokit, aš nemanau, kad jis tikrino jų tikėjimą. Aš nemanau, kad Dievas siunčia problemas tam, kad patikrintų mūsų tikėjimą. Dievas puikiai žino, kiek mes tikime, kiek mes netikime. Dievas tikrai nėra tas, kuris siunčia problemas į mūsų gyvenimą. Nes paskui yra pasakyta, kad Jėzus sudraudė audrą. Jeigu Jėzus sudraudė audrą, akivaizdu, kad jis pats nebuvo jos priežastis, nei jis ją siuntė. Bet Dievas tikrai gali sakyti ir vesti daryti tai, kas tau bus sunku, kaip šiuo atveju buvo ta audra. Mes tai labai gerai matome iš apaštalo Pauliaus gyvenimo. Sekdamas Dievo nurodymu, Paulius ėjo ir pamokslavo ir štai jį muša, jį kalina, jį metai kalėjimą, o jis vykdo Dievo valią. Yra daug žmonių, kurie galvoja, kad jeigu aš vykdau Dievo valią, tiesiog visos durys pačios atsidaro, nėra jokios opozicijos, nėra pasipriešinimo ir iš to aš galiu spręsti, ar aš tikrai seku Dievo balsu ar ne. Bet žinokit, ne, taip nėra. Dievas niekur nepažadėjo, kad tarsi nebus problemų, kad viskas eisis labai lengvai, kad viskas bus nesunku, nėra tokio Dievo pažado mūsų gyvenime. Jeigu vykdysim jo valią ir viskas tiesiog savaime susiklostys, ne. Jis tiesiog pažadėjo, kad mes nuplauksime tą kitą krantą, bet nesakė, kad kelionė nebus problemų, kad kelionė bus labai lengva. Ir sakydamas mokiniams irtis į kitą krantą, Jėzus nepasakė, nusirkite iki vidurio, paskui bus audra ir nuskeskite, prašau. Ne, tiesiog tu turi Dievo žodį ir tu vykdai jį. Ir jis pasibaigs taip, kaip Dievo žodis sako, nesvarbu, kas bus pakeliui. Mano gyvenime, tiek asmeniniam gyvenime, tiek tarnavimo gyvenime, o mano asmeninis gyvenimas šiaip ir yra tarnavimo gyvenimas, buvo labai daug bėdų, labai daug problemų, labai daug sunkumų. Dalis jų buvo dėl mano paties nežinojimo, aš pats buvau priežastis, kad taip atsitiko. Bet didelė dalis buvo tiesiog, pasipriešinimas, tiesiog velniava. Nes kaip jūs žinote, jeigu jūs einate ir niekada nesutinkate velniško pasipriešinimo, vadinasi, keliaujate savo parankę su velniu vieną pusę, dėl to nesusidurite su juo. Bet jeigu jūs einate tą kryptim, kurią Dievas liepia, būtinai bus demoniškas pasipriešinimas. Nes tai, ką jums Dievas sako daryti, greičiausiai yra priešinga įpročiams, yra priešinga tam, kas yra priimta tiek pasaulietiniame gyvenime, tiek religinėse supratimuose. Ir jūs tą prasme, tam tikrą prasme, jūs plaukiate prieš srovę, o plaukti prieš srovę visą laiką reikalingos pastangos, jūs visą laiką jaučiate pasipriešinimą, tai nėra paprasta ir lengva. Visos mirusios žuvis plaukia pasroviu, joms nereikia jokių pastangų, jos tiesiog savo plaukia, bet jeigu tu esi gyva žuvis, jeigu tu turi tikslą, dažniausiai tau reikės įveikti daug sunkumų.